Sveikas mažasis klausytojau. Dabar prasideda ramus vakaras ir pasaka iš Suomijos gamtos. Įsitaisyk patogiai, giliai įkvėpk ir leisk mintims nurimti. Ši pasaka nuves tave į miškus, prie ežerų ir po šiaurės dangumi. Klausykis tyliai, gamta jau pradeda pasakoti. Pasaka. Ruoniukas Lumi ir Saimos ežero paslaptis. Saimos ežeras buvo tylus. Vanduo atrodė lyg didelis veidrodis, kuriame ilsėjosi dangus ir debesis. Prie ežero kranto stovėjo lokiukas Titas. Šalia jo vyresnysis brolis Lukas. Čia labai ramu, tyliai pasakė Titas. Todėl ši vieta ypatinga, atsakė Lukas. Saimos ežeras nemėgsta triukšmo. Netoliese, ant samanoto akmens, sėdėjo tėtis. Jis klausėsi vandens, kaip klausosi tik tie, kurie moka neskubėti. Staiga ežero paviršius lengvai sujudo. Iš vandens išniro mažas, apvalainas ruoniukas. Labas, nedrąsiai tarė jis. Aš Lumi. Tu gyveni ežere? Nustebo Titas. Taip, linktelėjo ruoniukas. Mes gyvename tik čia, Saimos ežere. Daugiau niekur pasaulyje mūsų nėra. Titas atsisėdo arčiau vandens. O kodėl? Paklausė jis. Tėtis pakėlė akis ir ramiai paaiškino. Saimos vanduo yra gėlas, nesūrus. Tokiuose ežeruose ruoniai gyvena labai retai. Todėl Lumi ir jo šeima ypatingi. Ruoniukas Lumi šyptelėjo. Mes mėgstame tylą, tarė jis. Kai tylu, vanduo būna švarus ir saugus. Tuo metu iš miško pasirodė mama Milda. Ji atnešė šiltą pledą ir apgaubė juo Titą. Gamta mėgsta, kai jie rūpinasi, švelniai pasakė ji. Tada ji leidžia mums būti šalia. Ar žmonės jūs saugo? Paklausė Titas. Taip, linktelėjo Lumi. Žmonės Suomijoje stengiasi mus apsaugoti, kad mes galėtume ramiai auginti savo mažylius. Saulė lėtai slinko žemyn. Ežeras dar labiau nurimo. Man laikas nerti namo, tarė ruoniukas. Po vandeniu tylu ir saugu. Aš tavęs nepamiršiu, pasakė Titas. Ir aš, nusišypsojo Lumi ir dingo vandenyje. Šeima dar kurį laiką stovėjo prie ežero. Nieko nekalbėjo, nes kartais tylėjimas pasako daugiau nei žodžiai. Ir Saimos ežeras tą vakarą buvo laimingas. Pasaka baigėsi, bet Suomijos gamta nemiega. Miškai tyliai saugo sapnus, ežerai ramiai ilsisi, o dangus budriai stebi naktį. Užmerk akis, ilsėkis ir leisk sapnams tave apkabinti. Labą naktis.